Sveikinuosi aš, jūsų sveikatingumo trenerė. Sveikinamės jau pavasarį ir šiandieną mes atliksime pratimus, kurie stiprins pilvo, nugaros ir sėdmenų raumenis. Mums reikalingas bus kilimėlis, užtektinai vietos, galbūt vandenėlio kažkam atsigerti. Pratimai nebus sunkus, darysime po 10 pakartojimų. Vieną pratimą atliksime minutę laiko ir darykime savo tempu, neskubant. Ir mūsų pirmas pratimas bus dubens kėlimas. Paprastas dubens kėlimas. Tik kas nori sunkiau, dubenuko nepadeda ant grindų, o kas nori lengviau, truputėlį palisėti, dubenį padeda ant kilimėlio. Rankytės į šonus, patogiai atrama ir dubenuką keliam į viršų, sutempiam pilvo raumenukus ir sėdmenis įsitempiam ir nuleidžiam atgal. Pakeliam ir nuleidžiam. Įkvėpam ir iškvėpam. Įkvėpam ir iškvėpam. Rekomenduoju po 10-12 kartų daryti. Gerai. Nuleidžiam. Sekantis pratimas dubens. Dubenį pakeliam į viršų ant vienos kojos ir vieną kojytę ištiesiam ir nuleidžiam, padedam. Ištiesiam kitą koją ir nuleidžiam. Vėl sėdmenis, pilvo presas įtempti, pakeliam, nuleidžiam. Neskubam, pakeliam, nuleidžiam. Stengiamės išlaikyti pusiausvyrą. Jeigu kam reikia nuleisti dubenį, palisėti, nuleidžiat, pakeliat, ištiesiat kojytę, sugražinat ir vėl. Dubens nuleidimas tai toks savotiškas poilsis. O kam gerai daryti pakėlus dubenį, kas gali tai daryti? Tai darom nenuleisdami dubens. Dar porą kartų. Pakeliu. Nuleidžiu. Pakeliu. Nuleidžiu. Nuleidžiu. Truputėlį. Pailsim. Sekantis pratimukas. Dubens. Kėlimas ant vienos kojos, kita kojytė į viršų pakelta. Vėl atsigulam. Jūs galite būti atsigulę. Kol kas visi pratimai atsigulus ant nugaros. Ir vieną kojytę į viršų. Pirštai į mus. Žiūri, nepakelti į viršų, į mus. Ir keliam dubenį. Vienas. Du. Trys. Taip pat, jeigu norim, padedam, pailsim, keliam į viršų, vėl padedam. Kas nenorit, norite sunkiau, dubenuku, kilimėlio nesiekite. Nepamirškim vėl, pasitaisykim pirštuką į mus. Nekelkim pirštų į viršų. Darykit 10-12 pakartojimų, kadangi šneku ir pratimą sakau, kaip atlikti, kartais skaičiavimo pavirštų, bet maždaug jūs pasiskaičiuokit. Vėl kita kojytė į viršų ir keliam į viršų ir nuleidžiam. Keliam į viršų, pirštukai į save, pakeliam. Ir nuleidžiu.
dar porą kartų. Ir nuleidžiam. Ištieskit kojytas. Pailsėkit. Nesikelmokit kaip aš. Aš užmėsiu akį į savo užrašus. Jūs tuo tarpu pailsinkit. Galit pasukioti į vieną ir kitą pusę kojytas truputėlį atpalaiduoti. Kol ilsitės, va per pertraukas atpalaiduokit stubiriuką, pailsinkit kojas. Gerai, truputį atsikvėpėm ir vėl kojytas sulenktos, dubenukas kas padėtas. Ir dubenį pakelsime ant vienos kojos ir leisime koją aukštyn ir žemyn. Aukštyn ir žemyn, pirščiukai vėl žiūri į mus. Pakeliam dubenuką ant vienos kojos, koja tiesi, ne pirštai nuo savęs, o į save. Ir leidžiam į apačią ir į viršų. Į apačią ir į viršų. Keturi, iškvėpėm viršui. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Gerai, nuleidžiam. Gal kažkam ir penkis padarius reikėjo truputėlį atsipūsti. Neskubėkit, savo tempu klausot savo kūno. Širdelės, kaip galim, taip sportuojam. Pavasaris, vitaminų trūkumas. Gal silpnesni kol kas jaučiamas, bet sustiprėsim. Ir ant kitos kojytės pasikeliam. Truputėlį arčiau, pasižiūrit, kas turit galimybę prie veidrodžio sportuoti, būtinai sportuokit prie veidrodžio. Ir pirščiukai į save ir leidžiam. Leidžiam į apačią, keliam į viršų. Leidžiam į apačią, keliam į viršų. Kam sunku iš vis pakėlus dubenuką, kelnokite kojytę atsigulusio nugaros. Vieną kojytę keliat pirščiukai į save, po to keliate kitą koją. Nepakelkit, nepakėlus dubens, o atsigulus ant nugaros. Pakelnojat. Kam išeina, kaip įrodžiau, ant dubenuką pakėlus. Pirščiukai į save dar primenu. Ir keliat 10-12 kartų. Gerai, vėl atpalaiduojat, pailsit. Kol aš užmetu akį į užrašus, jūs turite truputėlį pailsėti, išsitempti, atsikvėpti. Ir sekantis pratimas, dubenuką vėl pakeliam ant vienos kojos, rankos į žemę atrama ir ratukai į išorę, 5 ratukai. Primenu, kad kas negalim kelti savęs šitą padėtį, gulite, kojytė gali būti sulenkta ir sukate ratukus ištiesta koja. 5 ratukai į vieną pusę, po to ratukai į vidų 5. Nekelkite dubens nuo žemės, kas kam negalima, kas jaučia diskomfortą, tempimą. Gerai, mes pasikeliam ir dar 5 ratukai į išorę, 5 į vidų. Ir į vidų. Ir kitą kojytę pakeliam dubenuką, ištiesim koją, pirštai save ir sukam. Neskubam. Vienas.
ir į vidų 5 kartus. Ir nuleidžiam. Pailsim. Pailsėjo truputį, dubenį pakėlus, rankytės į savo padėtį pradinę, kartoną galvą, čia rankytės, dubenuką pakelsime, truputėlį įsitempę, čia viskas stangru ir kojytės atkelimas į šoniuką, atkelsim vieną kojytę, padėsime atgal. Kitą kojytę atkeliam, padedam, atkeliam ant pirščiukų, atkeliam, padedam, atgal, atkeliam, padedam. Tai vieną pusę, tai kitą pusę. Sunku, galit atkeliat vieną kojytę, kitą kojytę ir pailsėti. Vėl pakelia dubenuką vieną kartą, antrą kartą ir pailsėti. Daryti trumpas tokias pauzes, pertraukas poilsio. Porą kartų. Dar vieną. Nusileidžiam ir vėl. Išsitemkit. Pasukiokit kojytes į vieną ir į kitą pusę. Kojytės į vieną pusę, galvytė į kitą pusę. Nesikelkit. Gerai. Rankytės iš vis padėtos, neatkeliam nuo, o kojytės atkeliam į 90 laipsnių. Pasižiūrim, kad taisyklingai būtų gerai, iš čia ne veidrodis, bet save matau. Ir leisime kojytės tai į vieną pusę, tai į kitą pusę. Sukasi liemuo su kojytėm į vieną pusę ir leidžiam į kitą pusę. Nugarai žiūrim, kad per daug neatkiltų. Aišku, šiek tiek šonas pasisuka, šiek tiek atsikelia, bet nugaros neatkelti. Žiūrim, kad taisyklingai atliktumėm. Į vieną pusę leidžiam. Ir į kitą. Kai leidžiasi kojytės į vieną pusę, galvytė turėtų suktis į kitą pusę. Kai kojas į kitą pusę, galva į kitą pusę žiūri. Prieš treniruotę vėl pasižiūrėkit, kad būtų tinkama šukuosena, kad niekas nespaustų, nesmeigtų į galvą. Porą kartų. Ant nugaros, dar 3 pratimai gulint ant nugaros, turi tas pratimas pavadinimą, miręs vabalas, rankytės į viršų, kojytės 90 laipsnių kampu ir leisti priešingą ranką, priešingą koją į apačią, žemyn.
Leidžiam priešingą koją, priešingą ranką. Įkvėpiam, iškvėpiam. Įkvėpiam, iškvėpiam. Dar po vieną kartą. Ir nuleidžiam. Paimsim. Ištenkim rankytės ir kojytės tolyn tolyn, vieną nuo kuo toliau. Išsitenkim. Ir dabar pratimas panašus, bet leisime tą pačią, tos pačios pusės ranką ir koją į apačią. Vėl į pradinę padėtį, rankos tiesi kojos 90 laipsnių kampu ir leidžiame tos pačios pusės. Ranką ir koją. Iškvėpiam viršui. Įkvėpiam ir iškvėpiam. Įkvėpiam ir iškvėpiam. Stebėkit, kad nugara nesiriestų, jeigu riečiasi. Mažiau tada nuleiskite į apačią. Gerai, užtenka. Gali pritraukti po vieną kojytę. Ir pratimukas, kuris užtrukti turi vieną minutę, jeigu neišeis vienos minutės, galima ir trumpiau. Kojytės 90 laipsnių kampu, pakeltos, rankos atremtas delniukais į kelienus ir delniukus, rankas, rankomis delniukus stumiame į kelienukus, o kojomis taip pat spaudžiam į delnus. Ir turim išlaikyti vieną minutę laiko. Pasiruošiam. 3, 2, 1 ir pradedam. Stumiam delniukais į kelienus, o kelienai į delnus. Dar 15 sekundžių. Trys, dvi, viena ir nuleidžiam. Gerai, ištisam kojytes. Pajudinam truputėlį, jeigu įsitempia. Pajudinam.
ir dabar neskubant galima dėti vieną rankytę ir su atsirėmimu atsikelti ir einam į padėtį keturpėsčią. Pratimas keturpėsčią, kojytė šiek tiek plačiau, nesuspauskit siaurai, paskui neišlaikysim pusiausvyros ir ištiesime priešingą ranką, priešingą koją, paliesime kelenuką ir vėl ištiesim. Su kiekviena puse darysim po 10 kartų. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir paruošiam kitą ranką, kitą koją. Ir pradedam. 1, 2. Sunku šitą pratimą daryti, tada galima daryti tik tais pakeliat ir nuleidžiat. Pakeliat ir nuleidžiat. Arba kitas variantas, laikote, kiek galit laikote, pasilaikot ir pakeičiat kitą ranką, kitą koją ir su kita. Palaikot pusiausvyrą. Suskaičiuojat iki 5-6 sekundžių ir keičiat vėl kitą koją, kitą ranką. Pasirenkate jums priimtinesnį variantą. Ir einam į kūdikio pozą ir truputėlį išsitempiam. Šiandien treniruotė baigta. Kam jos per mažai, gali visus pratimukus pakartoti po keletą serijų. Dubenuką, tarkim, kaip pirmą pratimą, keliat 10 kartų, pailsit ir dar pakelia 10 kartų. Einate prie sekančių pratimų. Jeigu norite ilgesnės treniruotės, viską pakartojam antrą kartą. Ačiū uždėmesi ir iki pasimatymo sekantį kartą.